Palyginkime dvi kameras. Čia Reolink, pilnai autonominė pakraunama kamera su SIM kortele, kuri veikia 4G ryšyje. Antras modelis yra toks pat. Bet čia yra kamufliažinis dažymas, tiek kojos, tiek pačios kameros. Čia yra baltas plastikas. Tačiau yra komplektacijoje kamufliažinė silikoninė dalis šiai kameros daliai, bet koja vis tiek lieka balta. Taip kad, jeigu mes planuojam tokią kamerą montuoti žvėrims stebėti, į mišką, galbūt malkas kažkokias ar šiukšlintojus, ir mes norime, kad mūsų kamera būtų mažiau matoma, be abejonės geriau yra rinktis kamufliažinę kamerą. Kaina iš principo ta pati arba visiškai vienodai. Šiuo metu yra labai gera kaina, mes jos neįvardinsim, bet tikrai nesiekia 200 eurų su PVM. Tikslę kainą rasite mūsų puslapyje gpsmeistras.lt, įsivedę Reolink Go modeliuką. Puikus autonominis variantas, senai esantis rinkoje, labai plačiai naudojamas įvairiose situacijose, kur tikrai nėra elektros ir nėra interneto.